Traktoriaus modelis, pernai laimėjęs metų traktoriaus nominaciją, pelnęs ne vienos tarptautinės žemės ūkio parodos medalius, beveik tiesiai iš parodos keliavo į Šilalės rajoną Bijotų kaimą. Čia jį sutiko ūkininkas Romualdas Bertašius. Sutiktuvės buvo kaip dera. Iš visų pusių apžiūrėtas, traktorius apsuko kelis ratus kieme ir sustojo laukti pirmųjų darbų. Šis traktorius yra Valtra 234 versus, tai yra automatinė transmisija su kintamo debito hidrauliniu siurbliu. Hidraulika pilnai valdoma elektros pagalba, galima programuoti kiekvienos hidroporos atskirai padavimą. Taip pat yra pilna galų ūkio valdymo sistema, kur ūkininkas pagal savo poreikius susiprogramuoja savo padargo valdymą. Ar sudėtinga bus ūkininkui prižiūrėti šitą naują traktorių? Tikrai ne. Kuriant šitą traktorių buvo apgalvota apie viską, kad būtų kasdienai lengva prižiūrėti, lengvas darbas su juo. Padaryta, kad ir toks paprastas dalykas, traktorius yra visos spinos rakinamos su vienu rakteliu. Paprasta priežiūra, kasdienė. Ir čia po šito damčių, ką mes rasime? Čia rasime 250 arklio galių variklį. Tai paprasta radiatorių valymo sistema, kad būtų galima greitai ir efektyviai prasipūsti. Garantinė priežiūra, filtrai, visa kita, čia turbūt pats ūkininkas kažin, ar tos darbus atliks. Pradžiai yra traktorių, kadangi suteikiama 3 metų 3000 valandų garantija, tai yra techninė priežiūra pilnai patikima Valtra specialistą apmokytų, kad būtų prižiūrėta, pakeisti filtrai, kur reikia, sutepta viskas. O šiaip, kas yra praktikui naudojama, kad tikrai nemaža dalis, irgi atsilieka kai kurios pagrindinius darbus patys ūkininkai, o kai yra, tarkim, reguliuojami variklio voštuvai, kviečiami yra Rovaltro specialistai. Traktoriuje yra automatinė 30 pavarų transmisija, labai panašiai veikianti kaip automobilių automatinė pavarų dėžė. Vežant krovinius, saugumą užtikrina sustojimo įkalnėje sistema, neleidžianti traktoriui judėti atgal. Valtra turi unikalią priekinio tilto amortizacinę sistemą, tai yra pneumatinė amortizacija. Kuo jinai pasižymi, privalumas yra tai, kad jos darbinės savybės tiek žiemą ir vasarą yra tos pačios, nes hidraulinės sistemos yra priklausomi nuo klampos. O ši čia yra naudojama sistema kaip ir sunkvežimėse, kur tūkstančius kilometrų važiuoja, ši čia yra orinė amortizacinė sistema. Suomijoje Valtra traktoriai užima daugiau kaip pusę traktorių rinkos. Lietuvoje rinkos dalis mažesnė, tačiau savo gerbėjų jie turi. Suomijoje 57% užima Suomijos, bet aišku, tai yra skandinaviškas traktorius ir savo tėvynį visuomet turi užimti geresnę vietą. Antras dalykas, Valtra yra daugiau orientuotas į mišką, kaip mes senai žinom, tai Skandinavijos ūkininkai vis tiek turi to daug miško. Mūsų Lietuvoje yra traktorius principė pirmoj, trečioj visoj vietoj būdavo per tos paskutinius 13 metų. Šiais metais jisai kažkur užiminėja apie 14% rinkos. Jau dabar žinoma, kad šiemet į Lietuvą atkeliaus daugiau kaip 50 Valtra traktorių. Tai rodo, kad buvusi investicijų krizė baigėsi ir žemdirbiai toliau modernizuoja žemės ūkio gamybą. Romualdas jau sėjo 18 metų su to traktoriu ir iš tų atsiminimų, kaip mes atsimenam, tai jis kaip Agrobaltė nupirko tą pirmutinį traktorių, tai jis tada užsiminėjo ir gyvulinkystę, ir sakysim, stručio auginimą, ir visokio kitų mišrus ūkis buvo. Šiandien jisai, aišku, tik augalininkystės ūkis. Bet šitie traktoriai, kadangi turi daugiau universalumą, jie gali be perdirbimo, gali bent kur dirbti ir fermoje, ir, sakysim, miške, ir komunaliniam sektoriui. Pasidžiaugę naują techniką su ūkininku Romualdu Bertašiumi, važiavome pažiūrėti, kaip vyksta darbai laukuose. Čia taip pat pamatėme tokį patį traktorių, ruošiantį dirvą vasarojui. Visiems darbam naudojam, kokie tik yra atliekami ūkyje, o šitas, kuris atvažiavo šiandien, tai jau penktas. Kaip sakant, turim vienos markės ir nesiblaškom. O nuo kokios iki kokios galios traktoriai jūsų kieme? Įvairūs, nuo 110 iki 250 arklių. Ir dabar renkatės traktorius, tas pats modelis, seniausia, sakėte, kiek metų jau turi? Jau pilna metys, 18 metų, kaip dirba. Buvo vienas iš pirmų, kaip sakant, traktorių rajone vakarietiškų.
Nuo Belarusų perėti buvo labai lengva ir labai norėjau, kadangi kitos darbo sąlygos ir kita ekonomija. Aišku, šiek tiek gal su pinigėlės pradžioj buvo sudėtinga. O pasirinkom Valtrus, turbūt, kad kokybė ir kaina labiausiai atitinka. Yra, aišku, begalė tų traktorių šiandieną rinkoje, bet mes prie jų pripratę, prie jų serviso. Atėjus pavasariui, visiems žemdirbiams maga, kuo greičiau išeiti į laukus. Romaldo Bertašiaus ūkyje taip pat visi kruta. Visus žemkenčius patrešėm dar kovo mėnesį kasu. Dabar baigėm antrą kartą kompleksiniam lyderis 99 jau patrešta. O kaip matot, laukai jau yra pralyginti, pirmas dirbimas prajudintas. Nuo rytojaus pradedam vasarojaus sėją. Dabar vasarojus visi 250 hektarų, ko gero, jau pasėtas ir laukiame jo sudygstant. Šiemet ūkininkas augins šiek tiek avižų, nes patyrinėjo rinką ir pamatė, kad didėja šių grūdų poreikis. Vasarinių plotus dar užims žirniai ir kviečiai. Rūpestingai prižiūrimi pasėliai, nors ir nelabai derlingose žemėse, ūkininkui gerai dera. Pastaraisiais metais derliaus vidurkis viršė 7 tonas iš hektaro. O pernai iš visų ūkio laukų 600 hektarų prikulta 3200 tonų grūdų.